Sveiki visi, su jumis yra Klaidas ir šiandieną mes žaidžiame Minecraft, kaip matote. Ir esame tokioje geroje vietoje, ant kalniuko tokio neblogo. Ir ne tą norėjau pasakyti. Tai esame mano privačiame Minecraft serveryje, į kurį jau šiek tiek žmonių yra atrinkta. Toliau atranka bus kitą mėnesį, bet iki tol žaisim tiek. Kol kas esu prisijungęs, aš Traputis, jo vardas Justas, ir The White Man HD, jo vardas yra Gražvidas. Tai žodžiu, kaip matot, žmogus paprašė manęs komentare nufilmuot šitą video. Aš jau, šitam serveryje, aš jau senai planavau nufilmuot, bet kažkaip neprisiruošiau. Tai šiandien gavęs tą komentarą, pagaliau nusprendžiau, kad vis dėlto reikia nufilmuot. Tai ką, tai nelabai daug dar šiandien serveryje sužaidęs. Tai, šiaip daug, nemeluosiu. Tai, tikrai nesu aš vienas iš turtingiausių. Yra, žmonės jau turi kelis tekus deimantų, aš čia bomželis esu palyginus. Tai ką, tai esame mano name. Ir, ne, dar prieš tai. Tai mano texture pack'as, kurį aš naudoju, yra štai čia. Pure BD Craft. Tai jeigu norit, galite parsisiųsti. Ir prašymas prašymas šito gražvio, kad į komentarus sumestumėt savo texture pack'us, kuriuos naudojat, nes jis gamina savo texture pack'ą ir jam labai praverstų pavyzdžiai. Tai žodžiu, komentarus parašykit savo texture pack'ų pavadinimus ir jis ir aš ir jis būsim labai dėkingi. Tai ką, dabar galim judėti tada prie serverio. Tai esame mano name, tokiam plote, nelabai name. Ir maždaug, tai reikia nenukrist. Tai va, čia matot skaičiukai prie mūsų nikų. Tai yra mūsų mirčių skaičius. Tai žodžiu, tai va ten už to kalno, kur mano tas žymeklis, tai ten yra sponas. Tai aš taip visai netoli esu. Galiu bet kada ten nueiti, tik po to užkilt sunku. O fuck. Traputis dar vis čia, negaliu eit nebe. Ok, reikia užmiršti. Versija serverio yra 1.9. Tai jau reikia nebespamint tų daužimų. Tai žodžiu, dar kartą grįžti prie temos. Esam mano šitam plote, kurį aš tačiau, jeigu atveriu tik kokias 7 valandas ir naudojau gal 1000 vūdą. Visą mišką iškirtau. Ir galiausiai pastačiau tokį. Tai ką, tai čia matom pirmą keistas dalykas, kuris gali jums krito į akį, tai yra va šitas dalykas. Tai kai žaidžiam su Pathetic, tai čia yra toks, ką žinom, šiaip paprikolų tokį padarėm, bet čia yra toks kaip ir aukuras. Aukojam čia visokius itemus, kad nustotų lyti, jeigu lyja. Dabar matot, nieko nepaukota, tai ir lyja. Tada čia yra Pathetic namelis toks, šiaip jis labai bijojo zombių visokių, tai nusprendė čia namelį pasistatyti. Čia yra ne gravel, o cobblestone, jeigu neklystu. Tiesiog texture pack'as atrodo kaip gravel. Aš pats namelio neturiu. Tai žodžiu, kas čia aplink yra, tai swamp, kaip matot, pelkė. Tada beržų miškas, birch. Toj pusėje yra dykuma. Smėlis. Tada ten dykuma už va šito kalno, kaip matot. Kurį matot, čia irgi miškelis. Ir matot čia gražų vandenį. Tai dar vienas dalykas, tai prie šitos fermos aš praleidau gal 3 valandas. Tai tiesiog turiu maisto pakankamai. Tai žodžiu, čia kol nurenki, kol užsėjai, tai žodžiu, čia praėjai nuo 20 minučių. Tai ką, tai čia galima ramiai nusileisti, ten galima nusileisti, tai va.
tai sekundę, aš tuoj grįšiu. Tai aš vėl čia. Sorry, biškį nuėjęs buvo. Nu, jum tai buvo gal, nu, tikrai net neužtruko, bet... Nu, buvo šiek tiek nuėjęs, reikia. Tai kur mes baigiam? Tai žodžiu, čia yra mano ferma. Dėl jos aš turiu tikrai daug maisto, niekad netrūksta. Duonos daug gaminuos. Ir... Tikriukų inventorių panašu turiu. Okei, tai ką turiu inventorių? Pradedam nuo čia, tai sėklos. Nes, žinot, reikia užsėti tą dalyką. O, pagaliau galėsiu miegoti, kai jis išėjo. Okei, tada čia matom dirtas. Nes... Nesu koks nubas, kuris kerta dirtą, bet aš turėjau čia viską išlyginti. Tai neįsivaizduoju, kiek aš pikeksu, oi, kiek aš tų sudrožiau dalykų. Tada čia yra neišrušiuoti itemai, bet matot mano duona. Ir, nu, čia tiesiog pikeksai padrošti biški. Nu, žodžiu, random itemai, kuriuos tingiu rušiuot. Ir tada mano chestas, tai dalykai, kuriuos aš esu sukaupęs. Šitie railsai nėra gauti iš irono ir medžio, ar kaip jie ten gabinami, o iš kasyklų. Tai ką, airono šiek tiek pasimaininau, tada redstone'ai, goldas, kaulas ir lapis lazuli. Ir man atrodo vakar man pagaliau pavyko gauti tuos 9 deimantus. Tiesą sakant, aš išsikasiau 3, o po to serverio žmonėm pardaviau maistą, nu išmainam. Aš jiem maistą, tai yra duona, kurios aš turiu labai daug, o jie man deimantus. Tai dabar turiu 9, nieko dar nepasigaminęs, bet... Reiks pažiūrėt, ką galiu. Okei, tai... Ką šį epizodą veiksim, aš dar nesu sugalvojęs, tiesą sakant. Galvojau, kad sugalvosiu, bet... Gal galim kokį... Šiaip galėčiau aš... Gal kitose epizoduose dar parodysiu ir kitų žaidėjų namus, bet... Jie yra tolokai nuo manęs, tai mes per Nether Hub susisieksim, nu jei jau susisiekė, aš vienintelis portalas neturi, tiesą sakant. Tai tada ir parodysiu. Ir čia va tas Martynas, su kuriuo ir Adu mes planavom tą filmuot. Aš moku rašyt. Okei, tai aš vis pamirštu apie ką šneku, sorry. Okei, okay, sorry. Tai... ką žinau, gal galim pasistatyti... Nu, okei, šiaip... Galiu tada aš aprodyti jo namą. Bet... Ilgai eisiu, tai tada... Reikia... Tiesiog padarysiu, kad... Tai ką, susitiksim, kai būsiu prie jo namų. Iki. Iki to... Nu, jums čia už bus vieną sekundę, man labai daug. Ką, iki. Nu, žodžiu. Okei, tai... Esam vietoj. Tai matote Marčio namą. Ir jūs neįsivaizduot, kaip jis toli gyvena. Mano koordinatės yra 200, 128 ir minus 33, o jo koordinatės yra 6953, 69 ir 2815, taip. Aš jau taip, nu, žodžiu, toks atstumas žiaurus, kad aš be komentarų. Bet galiausiai esu čia, tai, žodžiu, tai, įeinam į jo namus ir matom, ką tik nukirsta medį. Čia krosnės turbūt gražiai atrodo pati išorė, basinėlis. O, gal man deimantų duos? Bla bla bla, aš nerenku deimantų. 8 deimantų. Man atrodo, jis norėjo mane atbeitinti savo namą. Ok, tai išorė. Matot? O, čia arklys. Pro.
Aš ten arklio sėdu. Ok, padėsiu jį atgal. Čia kažkuris buvo. Kitai įeinam į jo namus. Duris labai stilingai atrodo. Ne, taip neblogai. Tada matom modernu ir vidų. Čia bus virtuvė. Ok. Kas, jeigu kas žiūri ten 144p, tai perskaitau chatą. Tai čia bus virtuvė, vos tikėjus pro duris, keistas pasirinkimas, bet ok. Nu, judam toliau paskui jį. Ką čia turim? Lova. Gender chestas? Oi, oi, oi. Ok, tai šito, ką jis parašė, jūs nematėt. Tad čia turim verandą, ne verandą, o čia balkonėlį, stogą, nežinau. Mau parašyti iš tikrųjų. Svarbus klausimas. Na, vandalius pas mane, tai keistai atrodo. Ok, tada judam toliau. Nu, tas ender chestas reikėtų atrodo. Nu, nu, judam. Oi, aš šarvų neužsidėsiu. Užsidedam. Jis irgi užsidėjo. Čia deimantiniai šarvai, mano deimantas mano. Ok, judam. Va, reikia tuščios rankos. Jis rūsta, pala, dar čia aprodau. Ką jis turi? Šudukai. Šudukai. Nu, čia tuščia beveik. Kas čia? Kitas išėjimas. Ok, nebešmikštinėsiu. Čia irgi išėjimas. Ok, tada leidžiamės. Matom, visą gražiai atrodo. Kaulą man reiks išsikast. Čia laiptukai į cave, mine. Ok, nu tikėjaus, kad bus čia kažkas geresnio, bet... nu, jo, taip, neblogai jis įsirengęs. Ok, tai tada judam... mačiau per naujus video, ten, kad kažkurio iš jų namas visai netoli. Man atrodo, ajui, gal nuo jis jau kažką padarė toj savo piramidėj, kur sakė. Taip, pažiūrėsim. Čia biški spoileris bus, jeigu jis nori tą filmuoti. Jep, spėjau, kad aš labai išspoilinsiu. Bet man atrodo, čia arba nuojaus, arba gražvė namas. Arba ado. Nu, nežinau. Dar nežinau, kur duris. Jeigu kas nežino, tai Nojus TV yra jo YouTube'as. Tai... stoglangis kažkoks. Lova. Reikia pavalgyti biškį. Gal kad nepasėmė daugiau maisto. Ok, tai čia tik mažas namelis. Turim morkų fermą. Gal nesupiks, jeigu... ai, nors neneims. Ir kas? Tada judam toliau. Ne, vis nieko pasimdom. O, čia draugai. Ok, čia chestus matom. Čia ta piramidė, jo. Ir viduj. Nelabai kas gera. Čia ant viršų užlipam. Ten dar matau šviesą, bet... ok, jis daug rašo. Ten vidadžerius matot, nu bet žodžiu, aš nebežinau, kur kiti gyvena. Tai pamatėt jūs čia kelis namus. Tai dabar spėju grįžtų atgal pas save, nors tikėjus daugiau čia kažką padaryti. Darom čia duris svarbiausia.
Okay, tai ja, čia nieko ne. Okay. Nu, kiek aš čia kartu į tau, okay. Taip, susitiksim, kai aš vėl bus... O, bla bla bla. Čia švieselė kažkokia, sudomino. Dar pažiūrim šitą ir tada grįžtų pas savo. Ir čia... Tiesiog kitas įėjimas, jo. Jau. O, kas čia? Nu, nežinau. Okay, čia nieko. Dieve, man reiks iš jo maisto pasimt, nes kitaip aš negrįšiu namo. Kitai, susitiksim, kai aš vėl būsiu vietoj. Ai, nors... Jo, jo, vietoj. Tai ką, susitiksim toj. Kitai, aš vėl savo namie. Jum tikrai tai neužtruko, man vėl eitos 6000 blokų. Žinokit, labai smagu. Jo, ir man maisto. Maistas pasibaigė, kurį Martis davė. Okay, tai kur tas mano yra? Čia. Taip, okay, pasiemam. Matot, kaip smagu yra nukeliauti ir aprodyti kitų namus. 8 daimantus gavau. Okay, jau 17 turim. Tai ką? Tai nežinau, kiek laiko aš jau filmuoju, bet nes aš vis nutraukiu video. Tai spėju, kad tiek yra produsiu pirmam kartui. Labai keistas video ir beveik aš nieko nenuveikiau. Tai kitą video statysim ir savo tokį būstą namelį, kuriam galėtume gyvent. Ir gal jau šnekėsim su Pathetic, jeigu jum... Ir pasakykit, parašykite komentarus, ar jum labiau patinka, kai žaidžiu su Pathetic. Tai yra Justu ar vienas. Ir dar vienas dalykas, arba dar keli, nežinau, tu pat prisiminsiu. Tai tas Dead Island Ripted. Tai jeigu nežiūrėjot praeito video, tai jį aš greit, planuoju greit filmuoti su Adu. Neatsimenu jo YouTube'o. Ir The Martis HD, kai jis susitvarkys kompą. Tai jau turėtume visai greit filmuot. Tai ką, tai man atrodo jau viską pasakiau, ką galiu. Reiks kitam video man pagalvot, kas vienas. Labai jau neinformatyviai išneko šį video. Tai jo, tai ką, tai dėkui labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi patiko šis video. Jeigu patiko, paspauskite tą like mygtuką. Jeigu patinka mano darbo video ir norėtumėt pamatyti dar, tai galite subscribe'inti mano kanalą, būčiau labai labai dėkingas. Ir galite apsilankyti mano kanale, pažiūrėti daugiau mano video. Ir, man atrodo, aš ką tik savo autorą labai sutrumpinau. Tai, žodžiu, tada, tai aš tada jau einu. Geros dienos ir iki.